Visus Liepos 2-4 dienomis kviečiame į Juodkrantės Liudviko Rėzos kultūros centro vasaros estradą, kurioje vyks tarptautinis jaunųjų vokalistų festivalis, konkursas Baltic Voice 2016. Dalyvauja jauni atlikėjai iš Vokietijos, Didžiosios Britanijos, Bulgarijos, Baltarusijos, Rusijos, Estijos, Latvijos, Lietuvos, Ukrainos, Lenkijos, Maltos, Suomijos ir Šveicarijos. Programoje Liepos 2 dieną, 12 valandą, festivalio atidarymas, pirmos dienos konkursas. Liepos 3 dieną, 12 valandą, antros dienos konkursas. Liepos 4 dieną, 18 valandą, laureatų koncertas, festivalio uždarymas. Po festivalio uždarymo visi žiūrovai bus vaišinami Twister ledais.